mes esame Vilniuje, klube Pačia. Matote, kaip čia ramu ir tylu? Bet kas vidai dedasi, jūs dar nematėt. Negalit patikėti, kodėl čia taip ramu? Nieko, tai pamatysite vaizdų, kaip ten neramu. Trečioji Olele Party ir klinikos pristatymo diena. Pirmoji buvo Klaipėda, antroji buvo Kaunas. Ir trečioji Vilnius. Norėtumėm išnaudoti tas kelias minutes labai protingai ir pasiteirauti kelių tiesiog pašalinių žmonių, ar ne? Ką jie galvoja apie plastinės operacijas? Keliaujam. Pasigausime ką nors, tai mes pasigaunam. Mes visos blondinės. Sakykit, prašom, kokios jūsų nuomonės apie plastinės operacijas? Aš tai mielai pasididinčiau viršutinę kūno dalį. Jeigu viskas daroma su protu, tada už. Tarkim, jeigu paneliai kažko trūksta ir jinai norėtų turėti ar didesnius, ar gražesnius. Jeigu jaučia kažkokį diskomfortą, tai kodėlgi ne? Na, aš esu už, iš tikrųjų, nieko prieš. Čia kiekvienas individualiai, man atrodo, turėtų. Marina! Ir jeigu moteriai to reikia, tarkim, tai visada už. Labai normalus dalykas, iš tikrųjų. Kiek žinau, Vita jau esi kaip po ir pasitobulinti. Ar Vita galėtų mum parodyti šiek tiek tą tobulumą? Seksy! Įsivaizduokite, ką mes sutikom. Taip, yra palaikyti, kolegų palaikymas yra labai svarbu. Mes esam plastiniai chirurgai, kurių nėra tiek daug Lietuvoje. Visą laiką yra įdomu, ką sugalvojom kolegos, ir visą laiką yra įdomu pasižiūrėti ir pabendrauti. Mes visą laiką verdam toj pačioje košėje. Ar reikėtų visgi pasitobulinti krūtinę, ką? Mergaitės, krūtinės tobulinimasis, aš kaip plastikos chirurgas pasakysiu, tai yra tikrai mergaičių reikalas. Ir pas pačias mergaitės reikia klausti. Nei viena mergaitė nesitobulina krūtinės dėl berniukų. Mergaitės tobulinasi krūtinės tik dėl mergaičių. Tik dėl savęs. Tai yra profesionalo nuomonė. Ačiū jums, gero vakaro. Labai ačiū irgi. Išlyginės tokios gražios. Dėkui. Štai ir baigėsi Olele klinikos pristatymo vakarėlių ciklas. Mes ketiname nueiti pas daktarus ir pasižiūrėti, kągi jie mum pasiūlys. O visą tai sekite per Facebooką. Ten mes dalinsimės. Pačiais slapčiausiai savo norais, mintimis ir visą tai, kaip pas mums sekėsi pas daktarus.